Labas draugai, šitas video yra tiems, kurie nori pakeisti savo gyvenimą, padaryti tą gyvenimą geresniu ir turėti taisyklės. Niekada nesustop. Tai mano gyvenimo moto, gyvenimo kredo, kaip mano taisyklė, kuris sukūrė mane tokiu, kas aš dabar esu ir manau sukurs tokiu, kas aš noriu būti. Atves mane prie tų tikslų. Padės man pasiekti tai, ko aš noriu. Nes tik tas, kuris niekada nesustoja, jis pasieks visada savo. Niekada nesustok. Yra nesėkmingų žmonių ir aš tai tikrai žinau, nes nesėkmingas žmogus tas, kuris nustoja bandyti. Nesvarbu, kiek tu nepasisekė santykių, kiek nepasisekė veiklų, verslų, karjeros laiptais lipti, kiek tu nepasisekė kažkur nueiti, nukeliauti, pamatyti, nusidirbti pinigų, tu tiesiog pasidavi. Nėra nesėkmingų žmonių. Tai mano gyvenimo kredo taisyklė. Nėra nesėkmingų. Man negali nepasisekti. Aš galiu tik nustoti bandyti. Trečia taisyklė aš vadinu trejybę. Tai yra kiekvieną dieną aš turiu kažką išmokti. Ne pažiūrėti serialą, nes aš jau anksčiau nemačiau, o būtent išmokti, kad padidinti savo sąmoningumą, įgauti žinių, kurias galiu panaudoti. Tai yra pirmas. Antra, būtinai aš turiu kažką padaryti. Įrašyti video, įrašyti šitą video, padaryti kažką naudingo, padaryti kažką dėl žmonių, savo karjerą, taip galima sakyti. Su savo projektais visais, būtinai kiekvieną dieną kažką padaryti. Trečias, labai svarbus, tai yra gauti rezultatą. Aš turiu būtinai gauti savo kažką. Todėl ta trejybė, jinai veda į priekį mane. Aš visada jos laikausi, puikiai ir lengvai pavyksta tai padaryti, bet dar kartą. Pirmas, išmok naujo, padidinti sąmoningumą, sužinoti tą didesnę asmenybę. Antra, padaryti kažką, ką tu turi padaryti, privalai padaryti. Trečias, būtinai gauti rezultatą sau. Tai yra kažką gauti, užsidirbti, turėti. Sekantis. Aš visur kaltas. Aš esu kalčiausias. Žmogus kaltas dėl visko, kas įvyksta mano gyvenime. Tai yra totali atsakomybė už viską. Jokių tokių, kad man pasisekė, nepasisekė. Jokių tokių, kad Kiti, jeigu laikas, oras, šalis, mokesčiai, politikai, jokių tokių. Visur viską galiu pakeisti aš. Ir tom aš persismelkęs. Todėl nėra jokio streso, nėra jokio pykčio ant kitų žmonių, nėra jokių tokių stresinių, emocinių situacijų, nes jeigu aš žinau, kad tai, ką aš darau, ir jeigu nepadarau taip, kaip reikia, aš atsakingas. Ir aš keičiuosi, tobulėju, randu sprendimų, nes aš už viską prisimu atsakomybę. Man niekada nedomina, dėl ko man nepavyko. Aš visą laiką galvoju, aš esu užgalasas tokiu būdu, kad man įdomu tik tai, kaip tai galima padaryti. Kaip padaryti, kad pavyktų. Aš nekalbu ir negalvoju apie tai, dėl ko neįvyko, kas kaltas. Mane domina tik tai, kaip tai padaryti, kaip tai spręs, kaip tai sutaisyti, kaip pasiekti tą tikslą. Aš nekalbu apie problemas, aš nekalbu apie tai, kaip tai blogai ir dėl ko neįvyko. Man neįdomu, mane tai neterzina. Toks mano dar vienas instrumentas, tokia mano vertybė. Galiu nufilmuoti pažiūrėkos. Pūkis. Kokias tavo vertybės? Kokia tavo pūkis tikslai? Matyk. Jam viskas aišku gyvenime. Naudokitės, galvokite tik tai apie tai, kaip tai padaryti. Nustokite galvoti apie tai, kaip tai neįmanoma padaryti ir kas gali trukdyti. Mane tai nedomina. Tik tai sprendimai, kaip tai pasiekti. Aš niekada nepamirštu ir nepamiršiu, kad žmonės nepastebi, ką tu padarai dėl jų. Ką tu darai dėl jų, kaip tu stengiasi dėl jų. Bet visada pastebės tai, kad tu nepadarai dėl jų. Pastebės tavo klaidą. Būtinai atkreipti dėmesį. Būtinai pamatys. Aš suprantu šitą gilį.
tušti plepalai. Pokalbė apie nieką, apie orą, apie įvykius, apie žmonės. Šitą taisyklę mane iš tikrųjų, jinai mano norma, bet mane šitie dalykai, jeigu galima sakyti, nervuoja, nes jie yra tiek švaistų laiką, atima laiką, jie žaloja protą, jie neneša naudos, jie atima energiją. Baisus dalykas ir šitas, jeigu pradeda kalbėti, kas buvo, tu girdėjai, tu matėjai apie orą, skanų, neskanų, apkalba restoraną, arba dalykus, kurios mato aplink save. Ne, tokių pokalbių aš nenoriu ir šitą taisyklę galioja mano gyvenime. Aš nekalbu tuščių kalbų, neplipu apie bet ką. Niekada nebendrauti, neturėti reikalų, neturėti šalia savęs žmonių, kurie netikrina informacijos, kurie gauna, kurie tiki gandais, plepalais. Tai yra, aš manau, kad tai yra viena pavojingiausių žmonių, nes jie žaloja ne tik savo gyvenimus, bet ir kitų gyvenimus. Ir jais pasitikėti negali. Nes jie netikrina, jie tiki kas ką pasakė, parašė. Tiesiog neturi net, žinau, galimybių reitinguoti, identifikuoti, tai tiesa ar ne. Jie nematoja tai nekaip. Ir tai žmonės gali pakenkti man, mano tikslams, mano gyvenimui. Ir aš su jais niekada neturėsiu reikalų. Niekada neturėti reikalų su žmonėmis, kurie pilni pykčio viduje. Kurie nemyli kitų žmonių, kurie pyksta, kiršina, apkalba. Kurie nuolatos ir visur skundžiasi. Kodėl? Nes aš laikau, kad net jų siela ligota yra. Ne ligota, kuri gali užkrėsti tą bacilą, šitą tokią, nežinau, lygą infekciją. Ir jūs irgi taip pat pradėsit kalbėti apie kitus, kiršinti, bandyti manipuliuoti kitais, apgaudinėti, meluoti. Tai taps norma. Su tokiais žmonėmis nesinori būti, nes man tai vienas iš rodiklių, kad ta siela serga. Tai, kai jisai, va taip, tas žmogus kalba apie kitus. Nes laimingas žmogus, įsirealizuotas žmogus, jisai niekada nesakys blogų dalykų apie kitus, jam nerūpia. Jisai užsiėmęs tuom, ką jis myli, bet to, kad kreipdėmėsi į tai, ką jis nekenčia. Jis neieško, ką čia blogo pasaulio suras, jis ieško gražių dalykų, jis ieško nuostabių dalykų. Jis ieško, kur atiduoti tai, kas turi viduje, meilė, rūpestį, sužojautą, negu to, kad atiduoti ir pilti kažką to baisaus, ką turi tas žmogus. Todėl niekada nebendrauti, neturėti reikalų, pamatyti iš karto, identifikuoti, tai labai lengva, nes ką žmogus turi viduje, tą jis atiduoda, tas iš jo išsipela, išbėga, tai apie tai jis kalba. Tai labai lengva identifikuoti ir labai lengva filtruoti tos žmonės. Niekada su tokiais nebendrauti. Dar viena vertybė, dar viena taisyklė. Geriau aš suklysiu, eidamas prie didelio tikslo, lipdamas labai aukštai, negu bandysiu siekti mažų tikslų. Bet nesuklysiu ir lengvai tai pasieksiu. Todėl aš visada renkuosi lipti į kalną, aukščiausią kalną, rizikuoti daugiausia, siekti didžiausių tikslų ir nebijau klysti. Renkuosi visada tai. Visada mokintis. Visada aukti. Visada aukti. Visada lipti viršų, progresuoti, nuolatos mokintis, skaityti, mokintis, lavinti save. Visada siekti tapti geresnę versiją savęs pačio. Be įtampos, kartais su įtampa, kartais prakaituot, kartais tai lengvai, bet visada lipti į viršų. Sekanti taisyklė. Daryti tai, kam aš jaučiu ugnį viduje. Nedaryti niekada nei vieno dalyko, veiksmo, projekto, verslo, kur nedega viduje ugnis. Kur pirmiausia, kad aš labai to noriu, tik po to, kas iš to pavyks. Niekada nebūti to žmogum, kuris ieško, kuo greičiau uždirbti pinigų, daugiau pinigų, ar greičiau gauti kažkokį rezultatą. Laikau tą taisyklę savyje ir stengiuosi ją gyventi, kad tik tai daryti tai, ieškoti tai, kas uždegs ugnį, uždegs tą energiją viduj. Labai to noriu, labai noriu tą daryti, labai noriu tą pabandyti, labai noriu tą patirti.
tai nelengva. Tai nelengva, bet aš stengiuosi tas taisyklės laikytis. Veikti, daryti, bendrauti su tais pačiais, būti ten, tik ten, kur aš tikrai, tikrai to noriu. Niekada nepamiršti to, kad mes gyvenam įpakavimo pasaulį, marketingo pasaulį. Tam pasaulį, kuriam laidotuvės yra svarbesnės už mirusį. Tas pasaulis, kuriame vestuvės yra svarbiau už meilį. Tas pasaulis, kur išorė įpakavimas svarbesnis už turinį. Ir mano vertybė, tikslas, būti visada turiniu. Niekada netapti marketingu, niekada netapti įpakavimu, niekada netapti išorė. Visą laiką būti esmė, visą laiką suprasti esmę ir suteikti esmę, suteikti turinį. Palikti po savęs palikimą, kad nenumirti tokių, kuris nieko nepaliko nuo savęs. Gyveno linksmai, kažką veikia, kažką darė, bet išjungia mane, tuo dienu manęs nebėra. Tai yra palikti palikimą, kuris tarnautų ateities kartom, kad tai neštų naudą ir po mano mirties. Tai kažkaip keistų pasaulį, darytų jį geresnių ir po to, kai manęs nėra. Palikimą palikti būtinai. Čia daugiau norėtųsi pasakyti, ką tai man reiškia ir kaip pasakėčia tokia. Atina mokinys pas mokytą ir sako, aš labai noriu tapti turtingas, sako. Labai, meldžiu to, prašau to, skaitau knygas, lankau seminarus, daug visko žinau, bet niekai nepavyksta. Ir mokytojas sako, dabar aš jums pasakysiu, aš noriu, kad šitą mašiną važiuotų, va šitas automobilis važiuotų. Jis nevažiuos. Ką aš nebemelčiau, kokias aš instrukcijas neskaityčiau, ant kiek aš nežinočiau, kaip jis iš ko susidaro. Jisai nevažiuos, nes reikia padaryti. Reikia užkurti ir paspaus gazą. Tai yra tas pats, kaip paimti bet kokį daiktą ir ką aš nebedaryčiau, jis neskraidys. Man reikia jį paimti, pakelt. Aš galiu melstis, aš galiu prašyti. Tai kas man reikia padaryti. Tai vat aš renkuosi būti veikėju. Veikėju, kuris daro. Tai yra pirmiausia. O ten jau aš žiūriu, kas gaunasi. Tobulinu, keičiu, vėl darau. Bet pirmiausia yra daryti. Todėl, kad mes dažnai ruošiamės tam. Mes dažnai mastom, planuojam, strategijas, taip toliau. Bet taip ir nieko nepadarom. Todėl aš esu darytojas, mano vertybė daryti, veikti, judėti į priekį. O, galim judėti į priekį. Šitas vertybės jos komplekse. Pirmas, būti visą laiką kvailu, durnu, mažu, jaunu, būti mokiniu. Tai yra mokėti būti mokiniu, neįjungti tos tokios minos, kai aš viską žinau, man daug metų, aš daug pasiekęs, aš daug pinigų, tu man vaikelį neaiškini. Niekada neturėti tokio dalyko. Visada būti mokiniu. Taip pat visą laiką būti alkanu, čia kaip pagal Steve Jobsą. Tai yra visą laiką būti vaikų, alkanu, norėti daugiau, siekti daugiau, būti atvirom akim. Visada. Mano tai viena didžiausia vertybė. Tai naudoti. Sekanti vertybė. Visada keliauti, patirti ką nors naujo, nepasenti. Nepasenti tam kontekste, kad visą laiką rasti kažką naujo savo gyvenime. Nepatirti nuotykį, nenuėti naujo, pažiūrėti naujo serialo seriją, o būtent šalį, miestą, vietovę, žmonės, lavinti savo proto, įgūdžius, jūslės, regėjimą, kad matyčiau visą laiką kažką naujo, visada keliaučiau, 60 metų man bus, 80, 100, būtinai judėčiau per pasaulį, pažinčiau šalis, tautas, rasės, visada judėčiau. Sekanti labai sudėtinga, skambanti gražiai. Norėčiau nieko neįsinešti su savim, viską atiduoti, išdalinti žmonėms. Bet išdalinti tai neprivers kažką jūs padaryti, bet nenumirti, neįgyvendinęs visų savo idėjų. Kad aš numirčiau pas Dievą atsirašę ar pas kažką dar kurėją ir jis nepaklaustų manęs, kodėl tu netidavėjai, ką žinojai, ką mokėjai, visos informacijos, visų žinių.
YouTube'as, knygos, parašyti, padėti, idėjos, patarti, mokinti, išmokinti, tai yra atiduoti viską, ką aš turiu, ką aš moku, kas neša naudą, kas yra naudinga kitiems žmonėms. Numirti ir išėti nieko nesinešu su savimi. Nieko. Viską išdalinti. Toks mano tikslas, tokia mano vertybė ir aš tai darau.